Mėly mūsų žiūrovai, keliaujam, kaip minėjau, po Ukmergės kaimynus, aplankėm vienus, kitus. Ir tikrai, kaip čia, netikėtai sužinojom labai gerą naujieną, gražią, apie Širvintiškius. Mes jau buvom, truputėlį vaikštinėjom, važinėjom, baltų pavydų žiūrim į Širvintiškius. Ir šiandien kaip tik atitraukiam nuo didelių darbų Širvintų merė Živilė Pinskuvienė. Mes ilgai jos netrukdysim, bet tiesiog norim sužinoti. Jūs moteris, trapi moteriškė, 2 metai tik tai merė. O net ir susitikę vat, jūsų gyventojai pasakė, kad čia daug kas padaryta, tai yra vat, jau mūsų naujosios merės. Todėl ją ir šnekinam. Tai kaip jums tas, aš žinau, kad pagrindinis klausimas visi merai šneka, nėra pinigų, nėra pinigų, nėra pinigų. Kaip jūs? Aš žinau, kad ir jums niekas, kaip čia pasakyti, nu, ant aukštinės, ant delniuko neatneša ir per prievartą neduoda. Reikia pačiai rūpytis. Kaip jums pasisekė, visgi kaip bebūtų, 2 metai, kiti tik tai svajoja, vizijas kūrė, jūs akivaizdžiai jau matom darbus. Kaip sekėsi jums? Žinote, pirmiausia, labai džiugu ir laba diena visiems, kad jūs neaplenkėt Širvintų ir užsukot į mūsų kraštą, kaip ir mūsų kaimynai, ukmergiškiai. Žinot, prieš 2 metus siekdama mero pozicijos, aš ėjau į žmonės ir jiems dėščiau savo konkrečius darbus, ką aš padarysiu. Aš tikrai nebuvo taip, kad atėjau ir pradėjau galvoti, kokia yra miesto vizija, kaip turi miestas atrodyti. Aš atėjau su konkrečiais planais ir konkrečiam užduotim, ką aš padarysiu. O jūs iki to jau tokią ūkinę veiklą kažkokią vykdėt? Iki to aš buvau rajono tarybos nariai ir buvau opozicijoje. Ir bet tikrai mačiau. Profesiją. Aš kelininkas pagal profesiją, aplinkos apsaugos specialistas, bakalaurą ir magistrą turiu. Ir, bet nebuvo vadovas kažkoks tai, nu kaip sakyti, inžinierė buvo kelių. Ar jau viršininkė buvo? Aš esu ūkiškas žmogus, suprantu šitos darbus ir žinau, kaip jie yra padaromi. Man tikrai nėra svetimas darbas ministerijose, aš buvau ir žemės ūkio viceministrė. Žinau tuos visus kolidorius ir žinau tuos visus darbus ir žinau, kaip viskas darosi. Tikrai darosi sunkiai viskas, bet jūs matot, mūsų kraštas juda iš mirties taškų ir šiandien, aš kaip supratau, jūs apsilankite pležė, jūs matote, kad mes statome ir vandens slides, kurios tikrai bus traukos centras į mūsų rajoną, jaunimui, sportiškam jaunimui. Jūs matot turbūt, kaip Druskininkai, dažnai mes kalbam, kad Druskininkai yra spa centrų, sakykim, oazė. Širvintas mes norim padaryti sporto oazę. Jūs matote, koks statosi stadionas. Jūs matote, koks statosi sporto kompleksas. Jūs matote, kad statosi vandenslidės vasarą sportui. Mes, Širvintos, esame labai orientuoti į sportą. Ką ten jie vyrai daro? Tai čia ir bus tos vandenslidės. Taip. Didžioji trauka jau čia. Be abejo, viskas bus. Taip. Čia vasarą, žiemą turėsim sporto kompleksą, turėsim puikų stadioną. Visi darbai vyksta. Žinot, kai eini, dirbi ir darai, tai visą laiką viskas gaunasi. Bet jeigu tu sėdėsi prisirakinęs prie kėdės ir galvosi, kad tau kažkas sugalvos, kažkas kažką atneš, kažkas kažką padarys, tai niekados to nebus. Tu turi eiti nežiūrinti tai, kad tau kartais sienos būna storos, kartais blokas didelis būna, bet tu vis tiek eini ir darai. O pats svarbiausias dalykas kaip merui, tai turbūt žmonių palaikymas. Ką jūs ir šiandieną matėte? Tikrai tą žmonių palaikymą aš jaučiu ir man tai yra svarbiausia. Jo papildant, tai aš ir noriu. Mes tai jūs ir, kaip sakyti, ir sutrukdėm. Išgirdė žmonių nuomonę. Ką retai išgirsi, nu, kalbėkime atvirai apie valdžios vyrus. O čia, žinokit, ir yra pats svarbiausias dalykas yra, kai žmonės tave palaiko. Jūs suprantat, kiekvienam politikui tas yra labai svarbu. Mhm. Dabar, kokie dar jūsų būtų planai? Tai jūs vat paminėjot.
Bet apart, jau dabar biškį gal ir plačiau paeikim nuo poilsio tos zonos, nuo sporto. O matosi ir statybos vyksta pas jūs? Taip, be abejo, statybos ir gamybiniai, vyksta. Ir gamybiniai objektai. Ir atsidarė, ir grybų fabrikas, sukurtas darbo vietos, tikrai tai įmonei buvo daug trukdžių, daug sunkumų. Žino, dažnai pas mus Lietuvoje kalbama apie tai, kad Lietuva atviros verslui ir mes tik turim padėti, bet realybė yra visai kitokia. Mes savivaldybė tą supras dami tikrai kiek įmanoma prisidėjom, kas buvo mūsų galimybėse ir šiandien dienai šita įmonė gamykla, tikrai labai moderni gamykla, jinai atsidarė. Kaip ar jūs tokiem darbam, aš suprantu, yra europiniai tie projektai, taip toliau, nu ten taip. Irgi juos reikia, nu, ūkiškai tariant, pramušinėti ir viską. Matau, sekasi jums šitie darbai. Reikia juos pirmiausia labai gerai parengti. Tai yra labai gerai parengtos namų užduotis. Žino, dažnai kalbama apie tai, kad rengiam projektus, bet pinigų negavom. Bet jeigu tas projektas buvo blogai parengtas, blogai parengtos namų užduotis, tai yra blogai. Aš dar norėjau paklausti. Gerai, vat kiti skundžiasi, nu, kad vat kolektyvai ten nepadeda vėl. Kokie kolektyvai nepadeda? Gamybiniai kolektyvai, miesto ten tvarkymui neprisideda ir taip toliau. Bet aš žiūriu, kad čia daugelį jūs pajungiat ir gamybinius kolektyvus, net įmonės, privačias įmonės. Be abejo, ir privačios įmonės, ir mūsų savivaldybės įmonės, visi pasijungia, žinokit, draugiškai. Vieno miesto gražinti savivaldybės administracijos darbuotojai ir meras negali. Turi tai daryti bendruomenė visi kartu ir esu tikrai labai dėkinga visiems širvintiškiam, visiems žmonėm. Tikrai visi prisideda. Kiekvienas, kaip aš sakau, savo kampelį, o kampelis po kampelio, žiūrėkit, ir miestas gražus. Žavu su jums šnekėtis. Malonu. Ir džiaugtis kaimino. Ačiū, sako, tikrai pakviesim. Jo, pasidžiaugti, kad taip gražiai tvarkotės. Ir aš dar vėl baigdamas, sakau, nu toks, prabočiakit, nu, baltas pavydas, žiūrint į jūs. Jūs sakėt, kad aš klausiu moteris. Moteris vadovaujat tik tai 2 metai, o ne vizijom, o darbais. Darbais tikrai galim pasidžiaugti. Mes dar važinėsim po jūsų miestą jum leidus, dar grožėsimės. Labai džiugu. Ir dėkingi būsim. Važinėkit, grožėkitės, ateikit į svečius. Jūs matot, praeitais metais atidarytas ir va čia, kur mes stovim, kalbamės, vaikystės stotelė, zona vaikam, kur matot, jaunimas, čia vaikai, tėveliai, sportuoti kampas. Tai viskas sukūrėm mes patys. Čia nėra jokių europinių projektų. Čia darim viską, kaip aš sakau, patys. Tai bet aš ir klausiau jūsų, čia jau taip. Grinai iš savo taip. Entuziazmo, taip. Savom lėšom. Taip. Ukmergiečiai, ką palinkėt? Ukmergiškiai, mėly kaimynai, kviečiam visus ką? Į Širvintas. Aišku, mes linkim širvintiškiam kuo geriausnės ir sėkmės ir toliau, aišku, atvažiuosim ir mes ir visiems ukmergiečiams sakysim, kad gali atvažiuoti tikrai daug gražių renginių ir įrengimų yra, galės pailsėti. Taip, tikrai. O mes sakom, ukmergiečiai, imkit pavyzdį iš kaimynų. Nu, mum nedzin, kaip atrodo mūsų Ukmergė. Labai džiugu, malonu buvo jūs pamatyti. Keliavom po Ukmergę, pasisvečiavom Jonavoj, tuos reportažus galėsit matyti. Jie pas mus yra, Vilkmergė LT ir EU. O šiandieną mus pakvietė į svečius širvintiškiai. Aišku, irgi buvo labai įdomi ir toj pat sutikom atvykti pas juos. Na ir kaip be būtų, ir vėl, na, pavydas, kaip tas sakoma, baltas pavydas ima. Sutvarkyta gražiai, pležuose, įvairius ir sporto įrenginiai, ir vaikam, ir paplūdimys puikiai, ir žmonių netgi. Atrodo, dar ir neprasidėjo vasaros sezonas, bet jau matosi daug ir žmonių, ir čia mėgiama širvintiškių matosi vieta. Netgi ir mum filmuojant dirba ekskavatoriai, tvarkosi, matosi, kad sezonui prasidėjus dar jie čia naujų įrenginių turės. Paupy, ko mes net... Nu, net svajoti turbūt negalim pasvajoti Ukmergėj, kad kada nors bus netgi kavinė. Daug dieve prašykim, kad
bent tokį minimaliai tiek, kiek Širvintiškiai turi, galėtume turėti. Bet mes irgi labai norėtume, kad galėtume ateiti su vaikučiais ir ledų, galbūt limonado, buterbrodą suvalgyti ir pasideginti, pasimaudyti gražioj aplinkoj.